jūsų kūnas yra jūsų instrumentas ir jūsų darbo įrankis. Tai nėra tik tai bicepsai, tricepsai, pilvo presas ir sėdmenys. Nuo to, kaip smarkiai jūs rūpinate savo kūnu ir savo sveikata, priklauso ne tik tai, kaip jūs atrodote, kokį įspūdį jiems sudarote, kaip smarkiai galite pasitikėti savimi, remdamiesi savo išvaizdą, savo gerą išvaizdą, bet ir tai, kokie darbingi, rezultatyvūs ir efektyvūs galite būti. Štai todėl aš kiekvieną dieną, ir sakydamas kiekvieną dieną, turiu omeny 6, galiu ir 7 kartus per savaitę, treniruojuosi su svoriais. Kiekvieną dieną darau kardio 20 minučių ir kiekvieną dieną atlieku tempimo pratimus. Pirmiausia tam, kad pasirūpinčiau pagrindinių savo darbo įrankių. Ir ne tik dėl to, kad mano darbas yra tiesiogiai susijęs su sportu, su pratimo atlikimu, su treniruotėmis. Ir mano darbo rezultatai priklauso nuo to, kaip aš atrodau, bet mano darbo rezultatai priklauso ir nuo to, kaip aš jaučiuosi, koks darbingas ir sveikas galiu būti. Ir rūpindamasi savo kūnu, aš esu užtikrintas, kad galiu dirbti ir efektyviai dirbti 365 dienas per metus. Tai yra, aš prieš kelias dienas paskaičiau, kad dabar metam baigiantis ir pagaliau artėjant mano atostogoms, aš turėjau 4 išeiginės. 4 išeiginės per visus metus. Kuomet išeiginių, tai yra laisvadienių, savaitgalių yra 104. Tai yra metus, man atrodo, yra 52 savaitės. Padauginus iš 2, gaunusi 104 laisvos dienos. Ir pridėjus dar 10 ar 12, galbūt 11 valstybinių švenčių. Iš viso gauname apie 115 laisvų dienų metuose. Tai reikia žmogui tam, kad jisai palsėtų. Aš turėjau 4 laisvas dienas. Jaučiuosi puikiai, jaučiuosi labai laimingas, kad šiais metais man pavyko tiek daug padaryti. Ir sąlyga to, kad tai pavyktų, buvo nuolatinis rūpinimas į savimi. Ir labai dažnai aš savo treniruotės, savo valgymus, savo miegą stačiau aukščiau negu darbą, negu pareigas, kurias aš turėčiau atlikti. Ir būtent tai man leido padaryti daugiau darbo ir geriau atlikti savo pareigas. O to, kad aš visą laiką mano ne tik kūnas, bet ir mano smegenys, mano visa psichika buvo geroje formoje. Aš visus metus sugebėjau išlikti darbingas. Ir tie žmonės, kurie praleidžia valgymus, praleidžia treniruotės, miega mažiau negu turėtų tam, kad atliktų daugiau darbo, labai dažnai ilgalaikėje perspektyvoje iš tiesų atlieka mažiau. Nes anksčiau ir vėliau jų kūnas juos atvilia. Kūnas paprasčiausiai neišlaiko, kadangi juo kaip darbo instrumentu nebuvo rūpinamasi. Taigi taip pat kaip ir mašina, ji negali važiuoti amžinai, jeigu jie nesirūpinate. Nekeičiate jos detalių, nekeičiate tepalų ir nepilate į ją tinkamo kūro, jai reikalingo kūro, kas mūsų organizmui yra maistas. Taigi, jūsų kūnas nėra tik tai, kaip jūs atrodote. Jūsų kūnas yra visos jūsų sėkmės sportinėme, asmeninėme ir profesinėme gyvenime instrumentas.